2020 metai. Kanye West balotiruojasi į prezidentus, JAV pripažįsta, kad ateiviai egzistuoja, o Europa ir Lietuva metų automobilių išsirenka elektromobilį. Wow, tikrai ypatingi metai, o šiandien man Lietuvos metų automobilis Volkswagen ID3 padės atsakyti į klausimą, ar jums reikia elektromobilio? Pats akivaizdžiausias skirtumas, kad po variklio dangčių beveik nieko nėra. Tiesa, ID3 yra modelis, kuris nuo pat pradžių buvo kurtas kaip tikras elektromobilis. Yra varomas galiniais ratais. Todėl visa jėgos perdavimo sistema yra gale, o tik tai pagrindiniai komponentai priekyje, tuo tarpu baterijos sumontuotos dugne. Bet čia skirtumai nesibaigia, nes elektromobiliai stabdo ne stabdžiais, o varikliu dažniausiai mieste. Taip jie susigražina energiją atgal į akumuliatorius, o jums tai reiškia vieną labai svarbų dalyką, kad rečiau reikės keisti stabdžių trinkeles. Taip pat galite pamiršti apie alyvą, apie žvakes, apie dirželius, apie grandines, apie aušinimo skystį ir daug, daug kitų dalykų, nes elektromobilio konstrukcija yra tiesiog paprastesnė negu įprasto automobilio. Jeigu šiuo metu vairuojate automobilį su vidaus degimo varikliu, įsivaizduokite vieną pakeitimą savo kasdieniame gyvenime. Kad degalinėje susipilate pilną baką ne per 5 minutės, o per pusvalandį. O jeigu kolonėlė yra ne greita eigė, tai užtrunka 1,5 valandos. Ir netgi tada, kai prisipilate pilną baką, jūsų automobilis galėtų nuvažiuoti apie 200-300 km drąsiai be užsidegančios lemputės. Atrodo kaip siaubo filmas, bet su šituo dalyku Lietuvoje elektromobilių vairuotojai susiduria kasdien, todėl reikia planuoti keliones ilgesnės, apie šeimos atostogas jau nekalbu, pats esu važiavęs į Lenkiją su elektriniu automobiliu, tikrai sudėtinga, nes reikia programėlėse žiūrėti, kurios stotelės yra laisvos, kurios krauna greitai, kurios yra mokamos, kurios nemokamos. Žodžiu, kelionių planavimas tampa dar įdomesnis, o elektromobilių infrastruktūra Lietuvoje yra tokia, kad tai yra vis dar alternatyvus transportas, o ne pats pagrindinis. Bet čia elektromobilių iššūkiai nesibaigia, nes pavyzdžiui, žiemą arba tiesiog atšalus orams automobilis gali nuvažiuoti šiek tiek mažiau, viskas priklauso nuo gamintojo. Jeigu senesnis modelis, tai tas skirtumas bus didesnis, naujesnis modelis arba modelis, kuris yra skirtas šiaurės šalių rinkoms, bus atsparesnis šiek tiek šalčio pokyčiams, bet didžiausia energijos dalį suryja salono šildymas arba liaudiškai vadinamasis pečiukas. Išmanus automobiliai kaip Porsche Taycan gali nukreipti iš baterijos išsiskiriančią šilumą į saloną, senesni modeliai to negali ir eikvoja energijai baterijos resursus. Kai kurie modeliai turi 12 voltų bateriją, kuri gali šildyti vairą ir šildyti sėdynę, bet nepūsti šilto oro per ventiliacijos angas. Taip pat šiandien tokia lengva ranka elektromobilio nenusipirksite. Tarkime, Volkswagen Golf, vienas populiariausių hatchbackų pasaulyje. Elektrinėjo versija yra per pus brangesnė negu modelis su vidaus degimo varikliu. Pavyzdžiui, šitas Volkswagen ID3 kainuoja beveik 50 tūkstančių eurų. Nors yra tiesiog šiek tiek aukštesnis ir didesnis hatchbackas. Taigi, pati brangiausia technologija yra elektromobilių baterija. Šiandien jinai yra tikrai brangi, bet su kiekvienu technikos proveržiu, su kiekvienu inovacija šią kainą pavyksta šiek tiek sumažinti ir greitu metu elektromobilio atotrūkis nuo įprastų vidaus degimo variklių arba net hibridinių modelių nebebus toks didelis. Taip pat atsiranda ir vis dažniau kalbama apie dosnesnes subsidijas perkantiems elektromobilį, taigi šiandien tai yra egzotika, kuri kažkiek po truputį virsta kasdienybę. Vienas smagiausių dalykų su elektromobiliu mieste – tai važiuoti A juostomis, kurios yra skirtos elektromobiliams. Dabar miestas tuščias, todėl šitas malonumas nėra toks didelis,
kaip važiuojant per kamščius ir skrendant pro visus dūmijančius dizelius ir pasatus. Yra vienas dalykas, kurį visi vairuotojai vadina magišku ir tai nesvarbu, ar elektromobilis yra naujas, ar senas, ar brangus, ar nebrangus. Tai yra jo pagreitis, nes tik paspaudus jisai iš karto skrenda, kadangi elektros variklis visą savo sukimo maksimalų momentą pasiekia iš karto, tik paspaudus greičio pedalą, tuo tarpu vidaus degimo variklis turi įsisukti, sureaguoti ir jeigu tai nėra kažkoks sportinis modelis, tai tikrai nesukels tiek emocijų, kiek bet kuris elektromobilis. Ir žinoma, vienas akivaizdžiausių skirtumų tai yra elektromobilių tyla. Tiesa, reikėtų pasirūpinti, kad modelis turėtų gerą garso izoliaciją, nes kai nėra to foninio variklio ošimo, tai pradeda girdėtis vėjo ošimas, aplinkos garsas ir panašiai. Bet važiuojant lėtai kamštyje arba kur nors kiemuose, tai aplanko didžiulis ramybės jausmas, nes atrodo, kad jisai tiesiog sklendžia ir neskleidžia jokio garso. Išskyrus tą vieną privalomą, kuris praneša pėstiesiems, kad artėja elektromobilis, taip pat praneša katėms ir balandžiams, kad jau jie trauktųsi iš kelio. Elektromobilių vairuotojai nuolat jaučiasi kaip milijonieriai, nes mėlynoji parkavimo zona jiems negalioja, kadangi vos 14 eurų kainuoja elektromobilio parkavimas Vilniuje, visose savivaldybėse tai gali skirtis, bet įprasta praktika yra ta, kad elektromobilių vairuotojams parkavimas yra nemokamas. Taigi, jeigu nusprendėte atsisakyti benzino ir nerti į elektromobilių bangą, yra keletas klausimų, į kuriuos sau patys turite atsakyti. Pirmiausiai, turite tiksliai žinoti, kiek per dieną nuvažiuojate kilometrų. Pavyzdžiui, jeigu jūsų kelionės yra trumpos dienomis, bet ilgesnės savaitgaliais ir norite važiuoti, kad ir iki Palangos, tuomet galėtumėte pagalvoti apie įkraunamą hibridą. Tai yra tokia tarpinė stotelė tarp vidaus degimo variklių varomo automobilio ir tikro elektromobilio. Antras labai svarbus klausimas tiems, kurie negyvena nuosavame name arba kotedže, kur lengva įsikrauti elektromobilį, turėtumėte žinoti, ar netoli jūsų darbo yra įkrovimo stotelė. Galbūt jūsų daugiabučio bendrija nori pasistatyti elektromobilių įkrovimo stotelę. Tai yra labai svarbu, nes kuo naujesnis elektromobilis, tuo didesnė yra jo baterija ir įkrauti iš įprasto elektrinio kištuko gali užtrukti netgi parą arba ilgiau. Todėl svarbu žinoti, ar tikrai jums bus patogu ir nesudarys didesnių sunkumų įkrauti elektromobilį greito krovimo stotelėse arba tiesiog įprastose tikrų elektromobilių įkrovimo stotelėse. Ir jeigu atsakėte į šiuos klausimus, tai įsivaizduojate, kaip elektromobilis gali išiepti naujos kibirkštėlės jūsų kasdieniams kelionėms, eikite į autoplius.lt ir išsirinkite arba naują, arba naudotą elektromobilį, jų ten tikrai yra apstu.